Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai, ir ačiū, kad stebite šią tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė. Mes keliamės į ketvirtfinalio etapą. Ir šiame sezone Paulius Danusevičius visiškai laisvas ir ekipos gynėjo metimas netikslus. Guskičius dabar prie žemesnį Sabecki. Pasiruošęs padėti Bezbradica, atsitraukęs jis nuo Dovio Bičkauskio ir čia, na, manka. Bičkauskis lieka 5 sekundės. Atakuoja pats, krepšį iš toli Dovis Bičkauskis, 3. Su Dovio Bičkauskiu šiek tiek suklupo Sabeckis. Laksa dar kartą iš tolimos distancijos ir dar kartą taikliai. Urbutis Varnui, prie jo dar bandė prišokti garį, tas taškų nėra, Jonas Zorečio. Laikų. Dar viena Šiaulių komandos klaida, Garetas pasileidžia į priekį ir čia. Šeškus į kampą Staniuliui, šis visiškai laisvas, čia gal kiek ir rizikavo. Lukas Greišmontas pasirodė aikštelėje po minutės per traukėlės. Nusiema kamuolį, su sąskaitoje be irgi 11 taškų. Čia dar štai toks, Jeffo Gareto 7. Taiklus, Jonavos komandos tolimas metimas iš 14, Eimantas Stankevičius atsako taip pat. Geras čia perdavimas, kurį atlieka Martynas Varnas ir po to vietą toje grupėje užsitikrino vietą ketvirtfinalyje. Martinis Laksas čia seganumo irgi yra labai svarbu, kadangi Garetas Huskičius, šis ir vėl liko prieš Martyną Varną. Taškų nėra, bet ima kamuolį pats Huskičius. Ir čia Šulskis paliktas visiškai laisvas, 3. Edvino Šeškus, štai toks sprendimas. Prieš tai 3 prametės, dabar pataiko Jonas Zorė. Čia krauna iš viršaus, Būtis po krepšių valiką liko prieš Martyną Varną, Bičkauskis žaidžia pas, žaidžia iki galo. Dar 3 Dovio Bičkauskio. Artūras Valeika iš kampo, 3. Stankevičius bando suklaidinti varžovus, Stankevičius iš geros padėties atsako, taikliu tritaškiu. Suolas. Visgi tenka nusivilti, čia 2 to Stankevičiaus taškai. 82-66. Toks galutinis rungtynių rezultatas čia Jonavoje.